esu Evaldas Badauskas, Kuhn produktų grupės vadovas. Norėčiau trumpai pristatyti Kuhn prancūzų gamintojo sėjamąją Espro 4000 RC. Kuo ypatinga ši sėjamoji? Ši sėjamoji ir ypatinga tuo, kad ši sėjamoji gali sėti visų tipų sėklas. Būtent su vienu dozatorium, kuris yra išskirtinis, jisai nereikalauja keisti jokių elementų, jokių papildomų dalių, mes su vienu dozatorium galim sėti visas sėklas, tiek nuo smulkesnių ir iki pačių stambiausių. Kitas išskirtinumas šios sėjamosios, kai matom, šis modelis yra su didesniu bunkeriu, jisai skirtas būtent sėti su trašom arba dvi skirtingas kultūras. Būtent išskirtinumą šios sėmosios, tai unikalus tankinimo volas, jisai yra padanginis, sudarytas iš skirtingo išdėstytų ratų. Ratai yra pagaminti būtent specialių užsakymų lygiaus profilio, ne kaip traktorinės padangos. Jos būtent yra aukštos ir siauros, kad reikalauja mažiau traktoriaus galios. Būtent vienas ratas sutankina dviem išsijimo aparatam vietą ir taip mes tada sėjame į tas eilutės. Kitas dar, vat, kaip matome, šitas modelis yra su pakeltais centriniais ratais, kas duoda, kai mes susilankstome sėjamoje, centriniai ratai pasikelia ir turime transporte stabilumą, mes galime važiuoti su pilna sėkladėžė transportinėje padėtyje 40 km per valandą. Išties tai yra nuostabu, nes ją galime transportuoti kaip priekabą. Taipogi labai yra svarbus dalykas, tai sėjimo pats visas elementas. Sėjimo elementas gale yra už tankinimo volo, tai nėra suboksiruojama ir suspaudžiama dirva po sėjimo. Galima reguliuoti gylį ir slėgį atskirai. Kas yra dar labai svarbu? Labai svarbu, kad mes turime diską su dviem prasilenkiančiais diskais. Mums labai yra lengva įpjauti tiek į sausą, tiek į šlapią dirvą arba labai, jeigu norime pasiekti didesnį gylį, kas ypač aktualu sėti ankštinės kultūros kaip pupas ir žirnius, kas reikia pasėti 7 cm. Sėkla yra išmetama prieš atsiveriant sėklos guliavietį. Kaip žinom, visi nori pasiekti didesnį našumą ir nori važiuoti didesnių greičių. Tas yra labai aktualu, nes kai važiuojam didesnių greičių, mes prapjauname žemę ir žemė po kažkiek laiko jinai čia užsiveria. Taip, op. Ir toj vietoj prieš užsiveriant sėkla jau patenka į tą vietą ir mes visą laiką užtikrinam sėklos gylį. Taip, todėl ir nereikalauja papildomų detalių, kažkokių tai liežuvėlių ir važiuojant dideliu greičiu sėkla tiesiog neišgriūna iš guliavietės. Kas dar yra labai aktualu, sėjamosios aketėlių reguliavimas, mes turim išcentrikus, kurie pasisuka ir mes galime reguliuoti intensyvumą aketėlių, nereikalaujant jokių tai papildomų raktelių, operatorius gali greitai ateiti ir persireguliuoti, jeigu jam labai jau brėžia ir arbūt iškelia sėklas į paviršių. Ko pasiekoj, kitų gamintojai siūlo su varžteliais reguliuojamas aketėlės, tai dažniausiai operatoriai taip ir palieka ir sėja nereguliuodami. Nes mes visą laiką skirtingas kultūras, galbūt skirtingą lauką visą laiką mes norim persireguliuoti ir tas reguliavimas yra padarytas sėjamosios toks paprastas, kad pereit nuo vienos sėklos į kitos užtenka labai minimaliai laiko. Taip, sėklos prispaudimo ratukai yra trijų tipų. Šį čia mes matom standartinį. Yra kitas vadinamas heavy duty, tai sunkieji ratukai, kurie yra pagaminti su guminiu paviršiumi, bet metaliniais šonais. Jie yra sunkesni, sunkesniem dirbom. Ir dar gali būti 8 cm platesni ratukai. Tai platesni ratukai, 8 cm, dažniausiai yra naudojami tokiuose regionuose, kur yra labai minkštesnis paviršius. Kai pavyzdys, daugiau su smėliu sumaišyta, durpės galbūt yra, tai tenai mes galime jums pasiūlyti ir platesnius ratukus. Tai mes turime sėkladėžę 4000 litrų ir viršuje atsidarius tentą yra grotelės, ant kurių mes galim vaikščiot, ten yra turėklai. Ir nesvarbu, ar sėjamoji yra sulankstyta ar nesulankstyta, mes turim turėklą ir mes turim groteles, ant kurių galim vaikščiot, nes kiti gamintojai to negali pasiūlyti. Jeigu mums reikia prapjauti maišą, įpilti trašų, paprasčiausiai mes galim ateiti ir tą padaryti.
Čia yra labai patogu, galima įlipti į sėkladėžę, ją išvalyti. Visi turėklai turi ledinės lemputės. Ledinės lempos yra netgi sumontuotas ant siemosios, ko pasiekoj mes galim dirbti naktį, kaip dieną.